Bomdžia, labas rytas, sveikiname su jumis iš Rio de Janeiro. Brazilijoje šiandien dviguba šventė. Brazilijai švenčia Siečia de septembrų, tai yra savo nepriklausomybės diena. Ir žinoma, vakare visi sėdės Marakano stadione arba prie televizorių ir stebės parolimpinių žaidynių atidarymą. Hoje é 7 de setembro. What you will do? Stay on the beach? Yeah, and enjoy the day, the holiday. It's always a celebration like that in Brazil, that you go to Ipanema, Copacabana or other beaches. Yeah, I think we have parades in the center of the city, on Rio de Janeiro, but almost the people come to the beach and enjoy the day. Rio paplūdimiai švarūs, bet pavojingi, ypač šis Baroje. Palikę kariokas, tikruosius Rio gyventojus mėgauti saulę ir bangomis, patraukėme į Marakana stadioną, esantį už mažiausiai 25 km. Tell me where are you from, please. I'm from Nepal. Nepal, nice to meet you. Thank and you. How you got into this car? Oh, I got it. My name is... No, I'm not a scientist, mate. I'm a writer. No problem. It's off. Futbolo stadione, talpinančiame 80 tūkstančių žiūrovų, už kelių valandų prasidės parolimpinio žaidynio atidarymo ceremonija. Minio žmonių plaukia gatvėmis su savo šalių vėliavomis, šypsenomis ir pakilia nuotaika. Kasose dar yra bilietų. Maybe you know how much is the ticket for the opening? Oh, it depends on the part of the stadium you want to buy. But maybe 100 reals, 200 reals. We pay 200 reals. You pay 200 for two tickets? No, for each ticket. For each. Yeah. Mm-hmm. So it's expensive in Brazil, this kind of ticket, this price. Yeah, especially in the football stadium. Why you decided to come to Paralympic event? To celebrate with everybody here, because it's only this time that is happening here. So we wanna stay together with Brazilian people and all of the athletics. Anot šaltinių, visas parolimpinės varžybas šiuo metu yra parduota daugiau nei 1,5 milijono, iš 2,5 milijono galimų parduoti bilietų. Atidarimo ceremonija prasidėjo nerealiu, neįgalaus kaskadininko vežimėlyje šuoliu nuo milžiniškos rampos. Ir toliau tokiu pat užburiančiu emociniu tempu vertė plakti kaip vieną visų susirinkusiųjų žmonių širdis. Visi šou elementai nuo rato, be kurio neįsivaizduojama žmonija, iki šviečiančių lazdelių akliesiems. Kiekvienas elementas turėjo savo tikslą ir vertė braukti ašarą tūkstančiam žiūrovų. Žiūrovai plojo visų šalių atletams, riedantiems, vedamiems ir žengiantiems garbės ratu. Čia buvo ir Lietuvos atstovai. Tuo tarpu tarptautinio parolimpinio komiteto prezidentas seras Filipas Kravenas susirinkusiems sakė: netrukus pamatysite tikrąją sporto prasmę ir tikrąjį galimybių apibrėžimą. Šie žmonės nustebins, įkvėps ir pakeis jūsų gyvenimus. Tai visų galimybių, visų rasių ir lyčių žmonės. Reginys turėjo ir politinių atspalvių. Marakano stadionas vieningai nušvilpė ką tik paskirtai Brazilijos prezidentą ir Rio Paralimpiados organizacinio komiteto vadovą. Tačiau emocijos nuslūgo greitai ir žiūrovai vėl įsijautė į parolimpinį sporto spektaklį, kurio kulminacija tapo judėjimo negalę turintis sportininkas vežęs olimpinį deglą ir atsirėmęs į stilizuotus laiptus, kurie jam šyptelėjus virto gražia pakilimo rampa. Taip Rio de Janeire buvo įžiebta parolimpinė ugnis. Rio parolimpinės žaidynės atidarytos. Mano širdyje 3 milijonai emocijų ir vienas neatsakytas klausimas, kodėl vienos svarbiausių pasaulyje sporto renginių negali matyti tiesiogiai visą Lietuvą. Bet labai tikiuosi, kad šis klausimas bus atsakytas iki Tokijo parolimpinių žaidynių. Na, o kol dar nesakau savo ir kitiems čia esantiems buvo nuoj čia, noriu jums priminti, kad rytoj startuoja ir Lietuvos
paralimpiečiai. Osvaldas Bareikis, dziudo, Lietuva. Kęstutis Kučas, lengvoji atletika, disko metimas. Lietuvos vyrų golbolo rinktinė, kuri susitinka su Suomijos rinktinė. Ir Mindaugas Bilius, lengvoji atletika, disko metimas. Ir pabaigsiu Tarptautinio paralimpinio komiteto prezidento žodžiais, kurie buvo neseniai pasakyti. Žaiskite sąžiningai, laikykitės taisyklių ir mėgaukitės tuo, ką darot. Sėkmės jums, vyrai, sėkmės Ramūne. Iki.